Mokslas skubantiems. Sveiki, jūs klausotės laidos Mokslas skubantiems, o su jumis sveikinuosi aš, laidos kūrėja Goda Raibytė. Šiandien sužinosite daugiau apie dirbtinį intelektą iš tai tyrinėjančios mokslininkės ir kaip visada aptarsime įdomiausias savaitės pasaulio ir Lietuvos mokslo aktualijas. Tad likite su Mokslas skubantiems. Sausio 13 dieną iš Kanaveralo kyšulio kosmodromo su SpaceX raketa nešėja Falcon 9 į Saulės sinchroninę orbitą pakilo ne trys Lietuvoje įkurtos mažųjų palidovų kūrėjas Nano Avionics klientams pagaminti palidovai. Tai kol kas didžiausias vienu metu į kosmosą paleistų bendrovės palidovų skaičius. Tarp jų ir vienas pirmųjų pasaulyje palidovų, kuris tiesiogiai transliuos itin didelės raiškos vaizdus iš kosmoso. Tai bus pirmasis pasaulyje mažasis palidovas realiuoju laiku pateikiantis tokius išsamius žemės vaizdus. Tai pranešė Nano Avionics savo siūstame pranešime žiniasklaidai. Galime pasidžiaugti, kad Lietuvoje sukurtomis kosmoso technologijomis pasitiki klientai iš skirtingų pasaulio regionų, įvairiaus tipo organizacijos, tiek komercinės, tiek valstybinės, taip pat ir mokslo institucijos. Viename vakarų Australijos esančiame mieste buvo pasiektas anksčiau registruotas aukščiausios oro temperatūros rekordas šalyje. Termometro stulpeliui pakilus iki beveik 51 laipsnių pagal Celsijų. Tai pranešė meteorologijos biuras. Remiantis meteorologijos biuro interneto svetainėje skelbiamais duomenimis, 1960 metų sausio 2 dieną viename pietų Australijoje esančiame oro uoste buvo užfiksuota tokia pati, tai yra 50.7 Celsijaus laipsnio temperatūra. Apie dirbtinį intelektą girdime vis dažniau. Žinoma, kad informacijos sraute vietos atsiranda ir mitams, kurie gali sukelti klaidingą dirbtinio intelekto pasiekimų įspūdį. Ką vadiname dirbtiniu intelektu ir kokie yra paplitę mitai, papasakoja Vilniaus universiteto mokslininkė Olga Kurasova. Šiuo metu dirbtinis intelektas iš tiesų jau gali daug. Bendrai kalbant, dirbtinis intelektas norima sukurti toks, kad jisai būtų analogija žmogiškajam intelektui arba labai gera simuliacija žmogiškojo intelekto. Tai iš tiesų šiuo metu jau dirbtinis intelektas gali labai daug, bet svarbiausias aspektas, ko negalima pamiršti ir ką reikėtų akcentuoti, kad dirbtinį intelektą kuria žmogus. Ir dėl to, kad dirbtinis intelektas būtų protingesnis už žmogų, na, tai čia yra tokia truputėlį ne visai pagrįsta idėja, o čia turėtų būti, kad dirbtinis intelektas daugiau simuliuoja žmogaus intelektą, padeda žmogui tam tikrų uždavinių sprendime. Paprastai dirbtinio intelekto mokslininkai ar mąstytojai, sakykim, kurie diskutuoja viešai tomis temomis, pasaulyje yra į tokias dvi stovyklas pasiskirsti. Vieni sako, kad panašiai kaip jūs ką tik sakėt, kad dirbtinis intelektas nelabai yra šansų, kad kada nors praleng žmogaus intelektą, o kita pusė sako, kad kaip tik tai yra įrankis mūsų rankose ir mes galime padaryti taip, kad jis mūsų naikintų. Tai kaip suprantu, jūs esate toje pirmojoje pusėje, kur sako, kad kol kas tai labiau faktas, kad dirbtinis intelektas gali būti stipresnis ar galingesnis už žmogaus intelektą, yra kol kas nelabai manoma. Taip, tai būtent aš palaikau tavo tokią pirmąją stovyklą, bet žinoma, tai, kas prieš 50 metų mums atrodė labai neįtikėtini dalykai ir na, neįmanomi, po 50 metų mes jau turim dabar tą, ką turim. Tai niek nežino, kaip ir su dirbtiniu intelektu bus, bet kol kas aš įsitikinusi, kad bet kaip vis tiek žmogus kuria jį ir ar gali sukurti subjektas protingesnį už save, tai na, kol kas kažkokių tokių argumentų mokslinių, ne filosofinių, nelabai yra. O kaip yra, vat, kalbant dar kartelį apie žmogų, mes iki galo dar nesame supratę, kaip veikia žmogaus smegenis, žmogaus intelektas ir nesutarę, kas tai tiksliai yra, tai ar įmanoma sukurti simuliaciją to, ko mes dar iki galo nesame supratę? Taip, tai būtent čia yra pagrindinis, matyt, argumentas tam, kad net tas dirbtinis intelektas greitų laikų nebus protingesnis už žmogų, kadangi žmogus dar
pakankamai mažai žino apie save. Galbūt fiziologinius aspektus medicina jau žino labai neblogai apie žmogų, tačiau tokius visus susijusius su smegenim, neuromokslais, neurologija, tai žinoma yra atliekami tyrimai ir vis tas mokslas progresuoja žinojimo linkme, tačiau toli gražu dar nežino, kaip viskas vyksta ir dėl to, kai bandoma simuliuoti kompiuteriuose žmogaus mąstymą, žmogaus išmokimą, tai iš tiesų dar yra tokiam labai labai žemam lygyje visa tai. O kalbant apie tą lygį, ką dirbtiniu intelektu mes vadiname šiandien? Ką jis sugeba padaryti? Tai ką dirbtinis intelektas sugeba jau dabar daryti, tai jisai labai yra progresyvus ir neblogai veikia tokiose uždavinėse susijusio su vaizdais, taip kaip mes mokam atpažinti vaizdus, atskirti objektus esančius juose, tai dirbtinio intelekto sistemos tą gali padaryti gana neblogai, gana greitai ir tas ypač svarbu, pavyzdžiui, nagrinėjant medicininius vaizdus, kai profesionalai radiologai žiūri į kompiuterinės tomografijos ar magnetinio rezonanso nuotraukas ir mato pakitimus kažkokius negerus dalykus viename ar kitame organe, tai tam reikia radiologų profesionalų, o dirbtinis intelektas tinkamai išmokytas gali automatiškai nustatyti tas vietas, tai gali būti ir vėžio diagnostikai svarbu ir kito lygų diagnostikai, tai jis pasitarnauja jau, na, sprendžiant praktinius uždavinius. Taip pat, kaip toks gana visiems suprantamas uždavinys, tai autonomiškai valdomi automobiliai jau dabar yra ne ateitis, o dabartis. Tai vėl, kad automobilis būtų valdomas be vairuotojo pagalbos, tai irgi dirbtinio intelekto nuopelnas, kadangi jis tyrinėja aplinką, galbūt ir tam tikra informacija perduodama jutikliais ir automobilis žino, kaip elgtis vienoje ar kitoje situacijoje, net ir avarinėse situacijose, kaip jisai turi tinkamai pasielgti automobilis. Tai be abejo galima būtų vardinti ir daugiau dirbtinio intelekto pasiekimų su viena dar didelė grupė susijusių su natūralios kalbos apdorojimu. Tai čia tikriausiai tai kalbama apie tą vadinamą GPT trečią kalbos modelį. Taip, tai jau ten galima ir kalbą, šneką sintezuoti, labai nesunkiai dabar verčiam yra padaryti varikliai, kurie verčia iš vienos į kitą tą kalbą gana tiksliai, tai kas buvo prieš 10 metų, tai buvo dar tie vertimai, galbūt iš anglų į populiariausias kitas kalbas. Dabar yra sistemų, kurios gana gerai verčia iš įvairių kalbų į įvairias kalbas. Ir tokiai kalbai kaip lietuvių kalba, kuri šneka sąlyginai nedaug žmonių, tai yra labai vertinga, kai galima ne tik iš anglų kalbos, bet ir iš kitų kalbų versti automatiškai gana tiksliai ir gana korektiškai. O jūs kaip mokslininkė, kuri dirba su dirbtiniu intelektu, kokius tyrimus ar skaičiavimus vykdote? Taip, tai mūsų institute didelė dalis darbų susijusi su medicininių vaizdų analize. Mes bendradarbiaujam su mokslininkais, medikais, kurie tyrė, kaip aš jau buvau užsiminusi, kompiuterinės tomografijos, magnetinio rezonanso vaizdus ar akies dugno vaizdus. Medikai mums pateikė nuotraukas, jas taip vadinamai aprašo, tai yra identifikuoja specialistai, ką turėtų dirbtinio intelekto sistema pastebėti. Ir tada dirbtinio intelekto sistemos yra apmokamos tais duomenimis ir pateikus vaizdą ar naujo paciento tomografijos nuotrauka turėtų automatiškai būtų identifikuojamos tos vietos, kurios yra svarbios diagnostikai ir panašiai. Kita grupė darbų tai susijusi su satelitinių vaizdų analizė. Kaip žinom, dabar palydovų yra daug ir jie daro nuotraukas visos Žemės. Ir yra specifinių tokių uždavinių, kuriuose irgi automatiškai turi būti tam tikri objektai nustatyti tose satelitiniuose vaizduose. Pavyzdžiui, tai yra svarbu žemės ūkyje, kad galėtų ūkininkai stebėti automatiškai ten pasėlių būklę ir jeigu ten kažkas atsitinka, nereiktų apžiūrinėti tų
laukų fiziškai, o galima būtų automatiškai kompiuterį pastebėti, kas ten yra negerai. Na ir dar viena tokia galbūt galima kryptį išskirti, tai kibernetinis saugumas ir dirbtinis intelektas, nes tai yra irgi gana populiari ir svarbi sritis, kad užkardyti blogiečius, kurie nori įsiskverbti į mūsų tinklą arba mūsų kompiuterius, ir mes irgi pasinaudojom dirbtinio intelekto metodais, bandom užkardyti tuos blogus kėslus. Prieš laidą paprašiau jūsų pagalvoti apie keletą dirbtinio intelekto mitų, kad galėtume juos dabar aptarti. Tai kokius mitus pasirinkote ir jeigu galite paaiškinkite mūsų klausytojams, kodėl tai yra mitai. Pirmą mitą norėčiau išryškinti, kad dirbtinis intelektas gali suprasti bet kokius duomenis. Kad jeigu yra duomenų, daug kas žino, kad šiuo laikiniam dirbtiniam intelektui apmokyti reikia daug duomenų. Ir dažna klaida manyti, kad jeigu mes turime sukaupę įvairių duomenų, mes apmokysime dirbtinį intelektą ir tada jau jis bet ką padarys, galės priimti sprendimus bet kokius. Tačiau dėja dabar dar tikrai taip nėra. Duomenys turi būti tinkami būtent tam uždaviniui spręsti. Atliktas dažniausiai ir kažkokia preliminari pirminė analizė. Pažiūrėta, ar tikrai iš tų duomenų galima priimti reikiamus sprendimus ir tik tuomet dirbtinis intelektas mokomas ir jis galėtų jau spręsti tą uždavinį, bet dažna klaida manyti, kad iš bet kokių duomenų bet ką galima padaryti. Kokį dar mitą pasirinkote? Taip, dar vienas populiariausių, manyčiau, mitų yra, kad dirbtinio intelekto technologijos pakeis žmogų ir sumažės darbo vietų. Tai iš tiesų, taip, čia galbūt yra dalis tiesos šiame fakte. Jau mes ir taip dabar matome, kad ten žiūriu apie 50 metų, tai kas buvo anksčiau, kokios populiarios specialybės, ne tik populiarios, bet reikalingos ir daug žmonių dirbo pramonėje, gamyboje, dabar jau viskas keičiasi. Tai be abejo bus kitos profesijos reikalingos, kiti amatai galbūt, bet kad taip įvyktų, kad žmogaus visiškai nereikės, tikrai neturėtų tai būti, žmogus kuria dirbtinį intelektą ir svarbiausia, didelė dalis žmonių turės mokėti naudotis tomis technologijomis. Be abejo, kurti tam tikra tik tai dalis žmonių galės, bet naudoti, tobulinti, pastebėti, kas yra netinkamai sukurta ir panašiai, tai tikrai žmonių reiks. Na ir be abejo, ne visose srityse dirbtinis intelektas galės padaryti viską, nes yra tų dalykų, kurie žmogui tik būdingi. Na, tik žmogus taip gali tą padaryti. Kaip su empatija susiję įvairūs dalykai, taip, kūrybiškumas taip, ir panašiai. Taip, tai be abejo gali tik žmogus. Kalbėjome su Vilniaus universiteto mokslininke Olga Kurasova. Šią savaitę pro Žemę praskries maždaug 1 kilometro ilgio asteroidas, daugiau nei 2 gubai didesnis už Empire State Building dangoraižį. Šis kosminis akmuo laikomas potencialiai pavojingu mūsų planetai dėl savo dydžio ir vis artėjančių praskridimų. Tačiau šį kartą nerimauti tikrai neverta. Šį kartą jo susidūrimo su Žeme tikimybė itin maža. Jis praskries saugiu atstumu beveik per 2 milijonus kilometrų. Mokslininkams ir užkietėjusiems dangaus stebėjimo entuziastams asteroidas padarys tikrai įspūdingą šou. Arčiausiai Žemės asteroidas bus sausio 18 dieną 23 valandą 51 minutę Lietuvos laiku. Toks artimas vizitas astronomams leis daugiau sužinoti apie asteroidus, nes būtent pastarojo tipas yra labiausiai paplitęs visoje Saulės sistemoje. Dangaus stebėjimo entuziastai pasitelkę nedidelį teleskopą, nukreiptą į reikiamą vietą tinkamų laikų, turė šansą patį stebėti asteroidą. Jį pavyks atskirti dėl jo judėjimo, dydžio bei artumo. O lienai artėjant arti fiksuoto fono žvaigždžių, jos judėjimas bus aiškiau pastebimas. Kartais laidose galite išgirsti kosmoso garsų. Šį kartą pasiklausysime savo motininės žvaigždės Saulės garsų, kurie buvo įrašyti ir žmogaus ausiai pritaikyti įvairių Jungtinių Valstijų kosmoso agentūros NASA aparatų. Neišsigaskite ir neperjunkite radijos stoties, tai yra tai, kaip skamba mūsų Saulė. Dabar Saulė tyrinėti išsiusta NASA misija Parker Solar Probe.
Šis zondas priartės taip arti, kaip nėra buvęs joks žmonių kurtas aparatas. Mat Saulės temperatūra yra apie 5000 laipsnių. Toks karštis naikina viską, kas tik prie jo priartėja. Todėl NASA sukūrė Parker Solar Probe, kuris yra labai greitas ir pagamintas iš medžiagų, kurios atlaiko tokį didelį karštį. Čia Parker Solar Probe įrašyti Saulės vėjo garsai. Išgirsite 3-14 sekundžių trunkančius audio įrašus. Girdėjote, kaip skamba Saulės vėjai. Su jumis buvo Mokslas skubantiems ir aš, Goda Raibytė. Šią ir kitas laidas rasite LRT radiotekoje, populiariose tinklalaidžių platformose, o taip pat ir YouTube. O jei turite kokių pageidavimų, jų tikrai visada labai lauksiu, mane lengvai rasite visose socialiniuose tinkluose, kaip tiesiog Goda Raibytė. Ačiū uždėmesi ir linkiu smalsios savaitės. Mokslas skubantiems.